žvaigždės. Įprasta aukštai išeina Maldūnas prieš Garnietų prieš du. Ulanovo prasidaržimas, kontaktas, nėra pražangos, bet į tolimą metimą šį vakarą. Na ir pelnęs taškus, Sorelikas aplenkė legendinį Ramūną Šiškauską, bet CFLKL istorijoje pagal pelnytus taškus dabar jau 20. Ar ir šį vakarą panašios tendencijos vyraus šių dviejų varžovų akistatoje. Birutis prieš Popovičio. Laurynas Birutis iki galo du taškai. Priekyje vieno taško skirtumų. Pavoktų kamuolių statistika, 5-3 kol kas, Giedraitis. Iki galo Dovis Giedraitis, gražus prasiveržimas. Kol kas vieną tritaškį iš keturių įmetė šeimininkai. Oi! Čia Luko Lekavičiaus taškai su pražanga įspūdingsta labai sparčiai, sparčiau negu sniegas pavasarį. Dar sykį Lekavičiaus tikras amerikietis. Spinduliuoja gerą energiją pagal charakterį, nesakyčiau labiau kanadietis, bet taip jis iš Jungtinių Amerikos valstijų Tomas Dimša. 13-7. Toks rungtynių startas. Varnas prasižengė antrąjį kartą. Laidas perduomas Lovrinovičių ir Nikola Popovičius nieko negalėjo padaryti šioje situacijoje. Ir suranda Sabeckis Popovičių, bet Edgaras Ulanovas puikiai sužaidžia gynyboje. Skėšė rankomis tiek Popovičius, tiek Čanakas. Ir čia pavyksta. Ir tris taiklius tolimus metimus pataikė panevėžiečiai jau šiame ketvirtyje. Čia pražanga prieš Evansą. Ir kokio sudėtingumo metimo pataiko Kynanas. Dabar matome ir Kynano Evanso. Taip pat, jog atsiprašo komandos. Denedas Čanakas taip pat turėjo priekį iš tų jaunajam žaidėjui už tokį sprendimą. Dovytas Giedraitis atsimena šią areną. Atgal Šmitui, Šmitas Giedraičiui. Gražiai sujudėjo kamuolys Žalgirio atakos metu, tačiau apčiuopiamos naudos arba akivaizdžios progos atakuoti žalgiriečiai nesusikūrė, bet jie turi Kynaną Evansą. Eisas. Iš viršaus Kevarijusas Eisas. Nėra pražangos, aukšta trajektorija, paleistas kamuolys, Lekavičiaus klasika. Danielius Lavrinovičius kils nuo suolo. Giedraičio prasiveržimas ir sudėti. Įsiutęs Kazys Maksytis. Įsiutęs, kad nebuvo prasižengta. Lukas Lekavičius iš toli ir čia nepataiko antruoju šansu ir dar žvelgia į arbitrą, dėl to panevėžiečiai ginasi 5-4 ir galiausiai fiksuojama pražanga. Dar kartą tas epizodas, Edgaras Ulanovas pozityvaus įspūdžio sukurti nespėjo. Na taip, kol kas -4 naudingumas. Heisas, sudėtingas ir taiklus Žalgirio vidurio puolėjo metimas. Ta gėda, kurį girdim šio vakaro rungtynėse. Pagyvensim, pamatysim, Evansas. Danielius Lavrinovičius iš toli, 3 taškai. Toks šio žaidėjo. Kuriais krepšininkais jie pataiko kai kuriuos metimus, bet mes dėl to nesukam galvos. Dabar Sabeckis prameta Popovičius į makamalį puolime ir atlieka netikslų perdavimą. Kauno Žalgiris jau varžovo aikštės pusėje. Veržiasi į kairę Tomas Dimša, apsisukimas iš baudos aikštelės, atmestas kamuolys ties tritaškiu. Evansas bando atsiteisti su Donatu Sabeckiu ir tą kynamas Evansas. Tai buvo viso labo pirmasis Lelevičiaus metimas šiandien. Ir kokios svarbos tritaškis ketvirtajame rungtynių kelinuke, Birutis. Kokia įtampa Kalnapilio arenoje. Prabėga pirmasis ketvirtojo ketvirčio ketvirtadalis. Evansas dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Tokios tendencijos. Vimša, Giedraičių, Giedraitis Evansu. Evansas klaidina Sirvydį ir smeigia. Evansas. Perdavimas Biručiui. Ir vėl gražiai ištampyta varžovų gynyba ir šį kartą ritmį. Suranda kamuolys Dovydą Giedraitį, prieš jį Liutauras Lelevičius, Gabas Maldūnas, kyla aukštai. Biručiui perdavimas Birutis, Rolando Šmitui, Šmito pirmas tritaškis šį vakarą. Relikas. Du varžovai prie jo. Jau galiausiai ir 3 varžovai buvo prie Gedimino Reliko. Viskas baigėsi klaida. Kiek arčiau išsvajotos pergalės Kauno Žalgiris. Šmitas iš kampo. 3 taškai. Didžiausia Kauno Žalgirio turėta yra fiksuojama būtent dabar. Minutė ir tu jis, žinoma, ne šį vakarą, o vasario 17-18 dienomis Kaune. Lekavičius iš toli, 3 taškai. Lukas Lekavičius